bicicletas. Incluso dices que metas. Metas. Gydytojai tai teigia, kad šiandien žmonės vartoja cukrus daugiau, nei jiems reikia. Tačiau vieningai sutaria, kad visiškai išbraukti jo iš raciono negalima. Gliukozė ląstelės pripildo energijos, reikalingos normaliam organizmo funkcionavimui. Visiškas cukrus atsisakymas gali baigtis kraujo spaudimo sutrikimu, nuovargiu ir pablogėjusia atmintimi. Vištų kiaušiniai yra du lukštų, geresni už kiaušinius baltų lukštų. Mitas. Faktas. Mitas. Viską lemia vištos gyvenimo sąlygos ir mityba. Taigi, nei pagal kiaušinio trynę, nei pagal jo lukšto spalvą, įvertinti jo kokybės neįmanoma. Bet kiaušiniai nare nėra nei blogesni, nei geresni už baltus. Tiesiog žmonėms rudi yra mielesni. Kai metame svorį, jis iš mūsų organizmo išeina per kvėpavimą. Faktas. Mitas. Per kvėpavimą. Faktas. Iškvėpuojant. Mitas. Faktas. Įdomu, tiesa, net jie yra posakis, kad kai mes prakaituojame, mūsų kūno riebalai verkia. Iš tikrųjų, mūsų riebalai palieka mūsų organizmą anglies dioksido pavidalu, kai mes iškvėpame. Supraskite šį punktą teisingai. Jei manote, kad tik daug kvėpuodami numesite svorį, labai klystate. Kalorijas reikia sudeginti pratimais ir tinkamą mitybą. Ir tik tada pašalinti riebalus iš organizmo per kvėpavimą. Tapus vegetaru, būsite sveikesni bei atsikratysite antsvorio. Mitas. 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 Viskas priklauso nuo to, kurioje klimato zonoje gyvenate ir ko užsiimate. Lietuvoje geros kokybės vegetariškų produktų labai sudėtinga gauti, todėl tapti vegetariu nerekomenduotina, ypač jei aktyviai sportuojate ar dirbate sunku fizinį darbą. Tokiu atveju atsižvelgiant poreikį šiek tiek mėsos geriau valgyti. O ir sulėsėti nepavyks, nes daug kas priklauso nuo gaunamų kalorijų kiekio bei produkto rūšies. Mikrobangų krosnelėje šildytas maistas yra žalingas sveikatai. Faktas. Mitas. Mitas. Faktas. Faktas. Mikrobangų krosnelės yra populiari greito maisto ruošimo priemonė. Šildydami ar kitaip ruošdami maistą mikrobangų krosnelėje mes laimime daug laiko. Bet kokia to viso to kaina? Tyrimai parodė, kad pavyzdžiui, apdorojant brokolis mikrobangų krosnelėje, jie praranda apie 98% savo naudingumo.